Playdo. Ginalesas. Venskus gali pataikyti. Vėl Griciūnas per toli. Buvo moment. Finalis. That's good defense from Markovic. That's a two, long two, so 14. Gus, nice movement. What can they get off the back end of it, though? Vinales, lovely pass. He's got time to set and plant and deliver as well. Erikas Sankevičiaus laukia labai sunkus darbas gynyboje. Su klaidino Vinalesas varžovą. Oi, Galdikas pramiega Eriką Venskų. Gagičių gerai, mestus kamuolys, Gagičius dar geriau jį nusimeta ir Erikas Venskus belieka jam tik tai taškus. Point game again. Just when they threatened, this is what Lokomotiv can do. They can just pull away. Venskus. Yeah, it's much better. Tai tai. Normantas. Zigmaras Raimo prieš jį. Vėl labai ilga ataka ir paskutinėmis sekundėmis patarės. Marius žaidžia nugarą krepšį. Ir Giga atrodo lietė, jau mesta kamuolį, Venskus sugriebė kamuolį. 21 versus Bologna 16. Swing of the ball, they're going to have to keep it moving quickly. Here's the chance for three. Oh yes, beautifully worked. Maldinas. Maldinas again. Venskas. And they're getting there now. Pranašumą aikštės šeimininkams. Ir Žalgiriui reikia gintis, bet taisyklių pažeidimo turi keturias pražangas Žalgiris. Venskus iš toli triple. Normantas, jeigu lygintumės tais laikais, kai dar buvo Vilniaus ryte. Vėl klysta Neptūnas ir Vinalesas ir po krepčio. Sustojo svečių komanda. Pakišo koją Venskui. Maldūnui kardame ir toliau siautėje Gabrielius. Gagičiaus užtvara ties tritaškio liniją. Dabar gali šiek tiek rizikuoti Griciūnas, atsitraukdamas nuo Gagičiaus, kai Masiulis pasodintas ant suolo. Bet atsidaro Paulius Valinska. Krepšio klaipėdiečiai kas antrą taką. Baigia metimu iš toli. Valinskas bando tą paneigti. Sakyčiau, Lietkabelio netaiklus tritaškiai jau būtų laimėjimas. Nusimeta kamuolį Vinalesas. Nusimeta jisai gal ir bereikalo, nes jau Tomas Masiulis negalėjo net tinkamai jo priimti. Baigėsi atakai skirtas laikas, tačiau tai dar nepap... 14 taškų skiria komandas. Lygiai taip pat, kai prarado jie tos 14, jie gali atmesti 20. Vinalesas susikūrė erdvės metimui. Erikas Venskus nuo galvų nuiminėja kamuolius. Ir čia klysta pažėra. Maldūnas vagė kamuolį. Normantas ilgai prašė kamuolio. Metimas susikurtas ir 3 taškai.